Sveiki kolegos, gerbiamo pirmininko trumpa premjero įžanga, o po to jau klausiu jūsų klausimų. Labą dieną. Aš noriu informuoti jūs, kad šiandien po susitikimo su išrinktuoju Respublikos prezidentu ir pokalbiu su juo konstatuojat vien faktą, kad yra sudaryta naujoji valdančioji dauguma, nors ir trapi, bet dauguma, pokalbio su prezidentu, vertinant situaciją valstybėje, kalbant apie svarbiausių darbų tęstinumą, stabilumą, išreiškiant palaikymą išrinktojo prezidento, aš priėmiau sprendimą gražinti įgaliojimus išrinktam prezidentui ir toliau formuoti vyriausybę ir kartu su Respublikos prezidentu įgyvendinti tuos svarbius valstybė darbus, kas susijęs su socialinės atskirties mažinimu, gerovės kūrimu. Tokia mano įžanga. Pone premjere, gal galite pakomentuoti Vytauto Bako sprendimą palikti frakciją, kaip jūs tai vertinat? Ir kita klausimo dalis, ar Vytauto Bako laiko artimiausių savo bendražygių Seime? Taip, aš galiu tik taip gailestauti, kad mano buvęs, esamas ir tikiu būsimas bendražygis, jisai pasirinko tokį kelią. Aš jį pilnai suprantu, palaikau ir toliau palaikysiu ir laikysiu savo bendražygiu, bendradarbiausiu ir dirbsiu kartu Seime su juo. O motyvus matyt Vytautas rytoj žadėjo jums paskelbti. Man aišku gaila, bet tikrai jis niekur nedingsta ir manau, kad dar artimiausiu metu bus galimybių mums kartu darbuotis. Na, mes tikrai kalbėjomės ne kartą ir ne pirmą dieną. Motyvai, kurie išsakyti, aš juos suprantu. Galbūt emociškai taip pat vertinu priimu, bet turime mes žiūrėti šiek tiek tolėliau, galbūt ne į dabartinę situaciją, ilgesnę perspektyvą, atsakomybę už labai svarbias sritis ir tą sritį, kurią turėjo Vytautas. Tai aš tikrai žmogiškai palaikau, suprantu. Ir dar kartą pakartoju, kad manau, kad mes tikrai netolimoje ateityje darbuosimės kartu. Jis gali būti teikiamas į ministrus? Šiandien kol kas apie ministrų pavardės su išrinktuoju prezidentu nekalbėjome. Tai prasidės informavimas jūsų, konsultavimas Liepos 12 dieną, kada prisieks Respublikos prezidentas ir aš gražinsiu įgaliojimus, tada prasidės vyriausybės gražinusios įgaliojimus formavimas. Kaip sakot? Ar turite sąlygų dėl rinkimo pareigose? Sąlygos yra, matyt, kelios, jos tikrai nėra išsakytos išrinktam prezidentui. Jokių sąlygų aš prezidentui nekėliau ir nekelsiu. Matau, kad galimybė yra kartu dirbti ir daryti tuos žingsnius, kurie sutampa su vyriausybės programa, kalbam apie žmonių gerovę. Tai yra pagrindinis motyvas. Antras sąlygos, kas yra susijęs su koalicija, tai yra vyriausybė turi būti veiksminga, nepopulistinė, daryti tuos būtinus darbus, kurie numatyti vyriausybės programai, tęsti programą. Kalbant apie ministrų kabinetą, jis turi būti gebantis spręsti problemas, ministrai atitikti skaidrumo, profesionalumo, patikimumo standartus. Tai tokios mano sąlygos yra. Tos sąlygas žino partijų pirmininkai, jie raštu tai ir patvirtino. Ne, čia yra skirtingi dalykai, atskira tema be koalicijos formavimo ir vyriausybės, kalbant apie politinę partiją, yra diskusija, mano nuomonė, tai nieko bendro neturinti nei su vyriausybės formavimu, nei su valdančiaja koalicija. Kaip? Nebuvo tiesiog, aš manau, kad tai yra vėlgi sprendimai, kurie bus padaryti Seime ir šiandien labai skeptiškai vertinu galimybę, kad Seimo pirmininkas prarastų šitą poziciją. Taip, tai aš dar kartą galiu pasakyti ir pakartoti, prezidentų rinkimai yra mano pralaimėjimas, nieko aš dėl to nekaltinu, tai yra mano sprendimai, mano vertinimas, mano veiksmai, kurie lėmė tokį rezultatą. Aišku, būtų gerai, kad tai būtų lėmė be, kad būtų jis išorinės pagalbos, bet na, buvo kaip buvo. O tas sprendimas, jisai tikrai yra emocinis, galbūt nereikėjo iš karto sakyti, ypatingai rinkimų naktį, bet aš tuo metu taip jaučiausi, ilgai jaučiausi.
Aišku, vertinimas 300 tūkstančių žmonių, kurie išreiškė pasitikėjimą, labai svarbus. Bet šiandien nėra tiesiog kitokių alternatyvų. Jeigu būtų atsiradę pasisprendimas ir man, šiandien dėja yra tokia situacija, kad likus pusantrų metų iki rinkimų, niekas atsakomybės prisimti, švelniai tariant, nereiškia noro. Aš manau, kad net ir tokiam sąlygom vyriausybei tęsiant veiklą gražinus įgaliojimus, aš tikrai darysiu viską, kad surasti kuo platesnį palaikymą Seime, kad pasibaigtų nereikalingi karai, nereikalingos kibirkštys, kurios tikrai jokios pridėtinės vertės neduoda nei politinė sistemai, nei valstybei, nei žmonėms. Premjeras šiandien siūlomas, yra trijų ministrų pavardės, kurie galimai nenori dirbti vyriausybėje. Ar tie ministrai trauksis jūsų manimo? Aš manau, kad mes rytoj turėsime jau aiškesnį vaizdą, kalbant apie dabartinį ministrų kabinetą, nes kol mano sprendimo nebuvo, tol buvo tik tai pasvarstymai, pamąstymai ir pokalbė su ministrės. Rytoj galėsim pasikalbėti su kiekvienu iš ministrų, kaip jis mato, kokias galimybės mato ir kokie mato savo ateitį. Tai bus tiesiog tas jau konkretus pokalbis tikrai rytoj. Ką siūlysite į Europos komisiją? Tai yra vyriausybės sprendimas, jis turės būti suderintas su Respublikos prezidentu ir patvirtintas Seime, vadinasi, turės būti kandidatūra, kuri atitiks. Pirmiausia, tai reikalavimus, kad būtų tinkamas atstovavimas Lietuvos komisijoje, ne Lietuvos interesų, bet Lietuvos komisijoje, turi turėti kuo geresnį portfelį ir, aišku, turi būti ta figūra priimtina daugumai Seimo narių, nes balsavimas vis tiek yra ir Seime. Ar esate numatę portfelį, kurį galėtų Lietuva pretenduoti? Kas būtų sėkmė Europos komisijoje? Aš manau, kad mes galėsime kalbėti apie tai Liepos 16, jeigu bus Europos parlamente patvirtinta Europos komisijos prezidentė, tada, galbūt ne tą pačią dieną, bet sekančią dieną mes tikrai imsimės ir aktyvių veiksmų. Reikalinga bus, manau, kad tai bus ir betarpiškų pokalbių, vizitų, kad galėtume pretenduoti į solidų portfelį. Aš manau, kad tai pirmiausiai galėtų būti susijęs su saugumu, su išorinių sienų apsauga, galbūt migracijos klausimais. Aišku, visi pretenduoja ir mes turėkui galimybę, jeigu turėsime, tai yra taip vadinami ekonominiai portfeliai, bet suprantame, kad yra derybos ir dauguma šalių, šiandien kokia aš informacija turiu, iš galimai nominuotų kandidatų į komisijos narius visi pretenduoja į tuos pagrindinius portfelius, tai reikės tiesiog mums turėti tokį kandidatą, kuris galėtų iš esmės gauti tą rimtą portfelį. Ne, nekalbėjome. Apie pavardės ne, bet apskritai apie formavimo principą, bendradarbiavimą formuojant vyriausybę taip. O apie esančių ministrų pavardės, pavyzdžiui, Karoblio, Masiulio? Na, buvo galbūt apžvelgtos apie esamų ministrų pavardės, vertinimai atlikti taip, mes pasikalbėjome, bet apie esamus, ne apie perspektyvą, bet apie dabartį. Ar turėjo prezidentas priekaištų, dėl kurių mes ne, aš tikrai šiandien nenoriu detalizuoti, mes tiesiog pasikalbėjome betarpiškai, dalykiškai ir profesionaliai. Ar galite patvirtinti, kad vienas valstiečių deleguotų ministrų, kuris nebedirbs, yra Vilius Šapoka? Matyt, ministras turėtų paskelbti galutinį savo sprendimą. Kaip minėjau, kalbėsiu su kiekvienu ministru. Tie pasvarstymai, kurie buvo po rinkimų šitam laikotarpyje, buvo pasvarstymai. Dabar aš galiu kalbėti konkrečiau, aiškiau ir matyt, galbūt net ir rytoj bus galima paskelbti, jeigu ministrai jau bus sprendimus savo priėmę apie jų norą, galimybę toliau dirbti. Koalicinę sutartį jūs pats pasirašėte, bet ar iš principo jums yra priimtinas tas naujas formavimo principas ministrų kabineto, dėl kurio atsistatydintų ir ministrai, kuriems visuomenė iš esmės priekaištų neturėtų? Na, matot, vėl mes kalbam šiuo atveju apie, kaip jūs paminėjote, kitokį šiek tiek formavimo principą. Tai yra jau ir politinis, ir profesionalus principas, nes ne veltui buvo priedas pasirašytas ir kalbama, kad politinės partijos, kurios turi atsakomybę už tą sritį, siūlo kandidatą, bet kandidatų keliami reikalavimai irgi labai aiškiai prašyti priedę. Tai, kaip sakoma, nieko tikrai asmeniško ir jeigu yra šiandien toks susitarimas, jisai buvo tikrai pakankamai sudėtingas, neatmestina, kad jis gali keistis, jeigu bus suderinta vėlgi tarp visų politinių partijų, tai aš galiu pakartoti, kad ne vienam iš ministrų, jūsų paminėtams ministrams, neturi jokių priekaištų. Koks yra jūsų iš ankstinės nusiteikimas? Jeigu prezidentas pasakytų, premjer, šitas turi likti toliau, nepaisant to, kas yra parašyta sutartyje ar ką teikia partija.
Aš manau, kad mes ir kalbėjomės, kaip mes, jeigu pavyks laikytis to pačio principo, tai viešai nekomentuosime jokių kandidatų, kol jie nebus patikrinti įstatymų nustatyta tvarka ir nebus suderinti tarp ministro pirmininko ir Respublikos tikrai garantuos kelis dalykus. Pirmiausia, tikrai žmonės, kurie gali būti kandidatais į vieną ar kitą poziciją, tikrai nebijos to būti, kad mažai kas gyvenime gali atsitikti. Ir tai bus, manau, antras dalykas, ką galima pasiekti, nebus tų nereikalingų aistrų, emocijų, vertinimų, tol kol nėra aptarta. Tai tokio principo aš norėčiau laikytis. Tai prezidento susitikimai su kandidatais bus tik spektakliai? Na, tai nėra spektakliai, bet kokiu atveju galutinis tas sprendimas, kuris yra priimamas, yra prezidento. Bet kad ta procedūra da būtų sklandi, man atrodo, kad 16 vyriausybė naudojosi kitokiais principais. Mes matėme atmetimus prezidentūroje ir egzaminus įvairiausius. Mūsų vyriausybė praktiškai visą laiką, skyrus paskutinius skyrimus su aplinkos ministrų peripetijas, mes to išlaikėme. Tai buvo susitarimai tokie ir tai nebuvo spektakliai, tai buvo procedūros pabaiga. O pati procedūra, manau, jinai tikrai yra racionali ir tokio principo, jeigu mes laikysimės, manau, nu, to bus geriau visiems. Kada bus paskelbta atnaujinto ministrų kabineto sudėtis? Taip, reikia žiūrėti procedūros laike, tai turėtų preliminariai Liepos 16 būti teikiama ministro pirmininko kandidatūra, o po to jau priklausys nuo derinimo laiko ir būdo, kokiu būdu tai gražinti įgaliojimai bus gražinti vyriausybei. Ar galite paaiškinti, kodėl dabar paskelbėte, o ne tada, kai buvo pasirašoma koalicijos sutartis, ar jūs nuogastavot, kad prezidentui Nausėdai kas nors netiks ir tai pakeis jūsų, pavyzdžiui, sprendimą? Ja, taip, tai yra dalis tiesos. Iš tiesų, sutarties pasirašymas buvo pirmas žingsnis labai svarbus. Antra, tikrai šiandien aš turėjau tikrai betarpišką, dalykišką, žmogišką pokalbį su Respublikos prezidentu apie galimybę bendro darbo ir tikslus bendro darbo. Šiandien aš matau, kad tikrai mes galime. Matau, kad tokia pat pozicija turi ir išrinktas prezidentas ir tai yra labai svarbu šiandien paskelbiant pirmą sprendimą. Na dabar galbūt kokios nors memuarus reikės parašyti, pažiūrėti užrašus, kuriuos ten pasirašau, kada kokie sprendimai buvo priimti. Galite apibūdinti savo nusiteikimą, einant, jūs pats norite, siekite to, tai yra jūsų tikslas, tai yra mano, tai mano atsakomybės sritis pirmiausia, aš esu atsakingas politikas, atsakingas žmogus, kuris esu 2016 metų Seimo rinkimų rezultate įgavęs pasitikėjimą ir įgaliojimus vadovauti vyriausybei ir to principu vadovausiu. Tai nėra priverstinis darbas, nėra vergė, tai mano sąmoningas apsisprendimas ir aš tą sąmoningą apsisprendimą priimu, o toliau batalijos kelsis į Seimą. Aš neturiu savo partijos kol kas, aš kalbėjau apie galimybės būti politinės vienos ar kitos jėgos nariu ir tikrai noriu, kad ta politinė jėga turėtų perspektyvą ateitį. Jeigu žmonės, ta bendruomenė šiandien mato, kad viskas yra gerai, jokių pokyčių nereikia, tai kas vyksta valstybėje partijoje yra gerai, tai aš gerbiu tokį sprendimą. Ir o diskusijos, kurios yra, tai visą laiką aš niekada nebuvau nuo kažko tai priklausomas, kad bijočiau pasakyti savo nuomonę ar bijočiau pradėti diskusiją. Diskusija kiekvienoje politinėje partijoje yra reikalinga. Dauguma jų padaro tas diskusijas vidinės po politinio ciklo pabaigos, kuris dažniausiai sutampa su vienas ir kitais rinkimais, tai norėtųsi, kad ir ši politinė partija tą darytų. Tai daro, o kokie bus rezultatai, matysime, tikrai jau nėra taip, kaip buvo prieš kelis metus, kada sprendimai personaliniai buvo priimami plojimais. Aš džiaugiuosi, kad ir tiek aš kaip kandidatas į prezidentus buvo išrinktas slaptų balsavimų, turėjau tikrai realų varžovą Seimo pirmininką, tik džiaugiuosi, kad tas pats suvažiavimas ir partijos pavaduotojus rinko demokratinių slaptų balsavimų. Tikrai manau, kad aš pasitikrinau pasitikėjimą slaptų balsavimų frakcijoje,
nors nesu partijos narys, tą patį padariau ir partijos taryboje, slaptų balsavimų, tai pokyčiai yra tenai, yra pakankami ar nepakankami, pati bendruomenė apsispręs ateityje. Na, gyvenime visko gali būti. Aš jau kartais pasakau frazes, dėl kurių po to reikia čia stovėti. Dabar norėčiau tą padaryti, sakyti, būdamas šalto proto. Tai kol kas šiandien iššūkis yra ir misija, kad užtikrinti veiksmingą vyriausybės veiklą ir stabilumą valstybėje. Tai čia pagrindinis dalykas. O iki Seimo rinkimų dar yra pakankamai daug laiko. Kurie ministrai tikrai tęs darbą? Aš šiandien tikrai negaliu pasakyti nieko. Irgi negaliu pasakyti. Jeigu žiūrėtume formaliai sutartį, galėtume paskaičiuoti. Aš norėčiau ir įsivaizduoju lygiai taip pat, kad dar kartą irgi galiu ir patvirtinti, nors diskusijų yra įvairių. Manau, kad tas vyriausybės formavimo principas jis buvo būtinas, neišvengiamas ir pasiteisino, kalbant apie reikšmingas valstybės reformas, sprendimų priėmimą ir jų įgyvendinimą. Mano lūkesis lygiai toks pat, kad ministrų kabinetas būtų kaip vientisa vyriausybė, nebūtų skaidomasi, nors ir šiandien bus delegavimas jau pagal ir politinių partijų atsakomybę, nebūtų atskirų politinių partijų kažkoks susibūrimas, kad nebūtų vyriausybės posėdžiuose, kaip buvo kai kuriuose vyriausybėse, netgi skaitomi partijų prezidiumo sprendimai balsuoti vienai par kitaip, turi būti komanda, batantį bendrą tikslą, o šiandien tikslas yra labai paprastas, yra sėkmingas vyriausybės programos įgyvendinimas ir aišku, tų lūkesčių, kurie yra sukelti prezidentų kampanijos metu įgyvendinimas. Ar jūs kaip vyriausybės vadovas esate ramus, kad koalicijos partneriai į ministrus paskirs geriausius žmonės, o ne tos, kurie partinėje linijoje naudingi? Dėl to ir pasirašėm vyriausybės formavimo principų priedą raštu, visos keturios partijos ir aš. Ten labai aiškiai pasakyta yra, jeigu tų principų netitiks, tai tiesiog tas pirmas etapas pasibaigs nuo pasiūlymo man ir mano argumentuotų atsakymų, kad ne. Tada tolėsime. Jūs galite pasakyti, kad neturite jokių priekaištų nei ministrui Karobliui, nei ministrui Masiuliui. Ar matydamas tą sąrašą partijų atsakomybių už sritis, jūs dar matote kitų ministrų, kuriuos galėtumėte įvardinti, kurie tarsi formaliai žiūrint į koalicijos sutartį būtinai turėtų keistis? Bet jūs jiems priekaištų neturite. Gal vidaus reikalų ministras, gal koks kitas ministras? Aš manau, kad šiandien mes tikrai dar turėtume nekalbėti personalės. Situacijos gali būti įvairios, kaip minėjau, liko realiai metai laiko su trupučiu. Ir nebus lengva naujam žmogui, bet kuriam naujam žmogui įsijungti į ministerijos veiklą, jeigu jisai abejoja arba neturi patirties gebėjimų, dėl to gali būti, kad politinės partijos, gali būti, aš negaliu kol kas šiandien pasakyti, nes pokalbių nebuvo, gali deleguoti arba bus priimtina viena ar kita dirbančio ministro kandidatūra, visko gali būti. Tokiu, aš pats buvau tokiai situacijoje. Ne, nejaučiau tampraus ryšio su tą partiją, bet vis tiek aš žinodamas ir tam tikrą politinę kultūrą, tai lankiausi ir partijos renginiuose reikalinguose ir buvo pristatoma vidaus reikalų ministerijos veikla, nesupratau vis tiek tuo metu, kad tai yra atsakomybės sritis tos politinės jėgos ir tikrai nebuvau ignoruojantis, bendradarbiaujantis, bet, kaip minėjau, nebuvo jokių sprendimų susijusių su tuo, kad kažką tai paskirti, viceministrų ar kokia nors pozicija, tai to principo išlaikantis galima toliau darbuotis. Ar aš dalyvausiu? Taip, planuoju dalyvauti. Planuoju dalyvauti, o su kuo matysim kitais metais. Kaip metina Dagnė Širinskinė auka dėl jūsų koalicijos partnerių? Kaip čia dabar suformuluoti? Kiekvienas politikas, kuris daro sprendimus, jis tuos sprendimus daro turbūt įvertinamas visas galimas pasiekimas ir naudas. Ar tokia auka buvo reikalinga? Ir kiek jinai kainuos vienam ir kitam politikui, ateitis parodys. O kaip jūs vertinate? Atrodo keistokai, švelniai tariant. O dėl ko jį tai daro? Na, jinai pareiškia, kad dėl stabilumo valstybėje. Man atrodo, kad situacija čia nėra kas daug spėlioti, dėl to, kad būtų tvarkos ir teisingumo frakcija, dėl to ir padaryta yra. O kodėl keistokai atrodo? Na, politinės partijos, jinai norėkia, kaip aš suprantu, yra valstiečių ir žiūrių sąjungos
narė ir dabar bus kitos politinės jėgos frakcijoje. Na, tiesa, pavadinimas frakcijos pasikeitė, tai gal tai kažkiek tai švelnina situaciją. Dar kalbant apie jūsų sprendimą, kada iš esmės jūs jau žinojot, kad liksite? Na, žiūriu savo patarėjus, su kuriais mes diskutuodavome, tai jeigu taip pasakyčiau, tai nu, tai nėra kelių parų laikotarpis. Ar galėtumėte grįžti apie Agnės Širinskienės tiesiog keliais žodžiais apibūdinti tą situaciją? Gal esate pritaikęs kokį terminą tam, kas įvyko? Tai kolegos yra pritaikę, tai kiekvienas gali vertinti, kaip tą sprendimą priimti, vedant kilnių tikslų, auka tokia yra. O kaip jau minėjau, tai atrodo tikrai keistai, bet yra kaip yra. Premjerė, grįžtant prie Seimo rinkimų, sakote, kad matysime, su kuria partija jūs dalyvausite Seimo rinkimuose, tai kas nulems tą jūsų pasirinkimą? Aš tikrai šiandien nenorėčiau kalbėti apie Seimo rinkimus, tai yra pakankamai toli ir šiandien yra turbūt kitos pagrindinės aktualios, o tai yra tos aktualios, kalbant apie apskritai daugumą, daugumos įsaugojimą, ir vyriausybės suformavimą. Nes jau šiandien mes jau daugumoje turbūt nebeturime tos skaičius, kuris buvo pasirašytas, jau Vytauto Bako nėra. Kas žino, kas bus rytoj, poryt ir ar nebus situacija, kada vėlgi retmetinis daugumos nebus. Premjera, čia įrašo neparklausim dabar, bet lygtais paminėjant, kad Seimo pirmininkas liks pareigose, jūs tuo įsitikinęs. Aš kiekiau skeptiškai vertinu tą galimybę pakeisti, nes žinant situaciją Seime, kokia yra deklaruojama bent jau opozicijoje, tai vienareišmiškai yra parama ir nebūčiau šiandien tikras, kad atsiras iš to 75 ar 4 narių daugumos visi, kurie slaptam balsavime pasistakys už vieną ar kitą sprendimą. Aš dar tik jo labiau, kad kiek žinau, Seimo pirmininkas dalyvaus pirmadienį valstiečių ir žaliųjų partijos tarybos posėdėje. Ir taip pat turės ką pasakyti partijos nariams ir matyti pati partija, partijos taryba, priimdama sprendimą galutinį dėl jų deleguoto Seimo pirmininko, galbūt išgirs ir Seimo pirmininko argumentus. Tai slaptas balsavimas. Ar nenorėtumėt atsakyti? Pakankamą pagrindą keisti? Aš šiandien matau vienintelį pagrindą keisti, nes yra tokia koalicijos sutartis pasirašyta ir ta atsakomybės rytis yra atiduota partneriams. O kokiais motyvais ir kaip tai buvo padaryta, tai gal Seimo pirmininkas savo versiją pasakys. O kokių pasiekimų koalicijos darbų gali kelti tai, kad prie Seimo pirmininko liktų? Na, aš manau, kad pasiekmės yra labai paprastos. Šiandien mūsų partneriai yra pasakę, kad tai nėra principinis postas ir nieko nesukeltų jokios sutarties negaliojimų. Tai jeigu toks sprendimas būtų, tai būtų situacija tokia, kad Seimo pirmininkas būtų neatstovaujantis valdančiai koalicijai. Ar reikia ateitį toliau su Ramūnu Karbauskiu? Šiandien yra situacija tokia, kad reikia regėti ateitį ir suformuoti vyriausybę ir tvirtą arba veiksmingą Seimo daugumą. O kokia bus ateitis? Šiandien viskas yra įmanoma. Mes dirbame, kalbamės, diskutuojame. O kada nuomonių, nežinau, gal kam nepatinka, kad kažkas turi kitokią nuomonę ar savo nuomonę, bet tai čia yra kiekvieno žmogaus reikalas, kaip į tai reaguoti. Premjerai, apibūdinkit situaciją koalicijoje apskritai, valdžioje. Kaip, į kokioje situaciją jūs einate į premjerus? Labai sudėtingo situacija, aš tą galiu pasakyti, čia nėra kas slėpti, situacija yra sudėtinga, dauguma yra trapi ir, matai, gal irgi tai yra galbūt objektyvu, tai yra naujas politinis darinys, 4 politinių partijų ir galbūt reikia ir laiko. Artimiausios, manau, savaitės parodys, kiek yra veiksminga. Šiandien kol kas mes galime tik tai konstatuoti, kad yra sutarta dėl pagrindinių programinių dalykų, pasiskirstytos atsakomybės rytis, kalbant apie vykdomąją valdžią, ir yra galbūt noras ir viltis, kad galime tuos sprendimus įgyvendinti. Ir dar faktas, aišku, tai yra aritmetinė tikrai dauguma, o ar jinai yra aritmetinė ir reali, parodys artimiausi balsavimai Seime. Premjera, kaip jūs vertinate tai, kad postai buvo padalinti taip, kad kaltinamoji partija gavo krašto apsaugos ministro poziciją, o ta partija, kurios vadovas kadaise išėjo Georgijus Juostelė, bus atsakinga už vidaus reikalų sistemą. Ar jums tai atrodo normalu?
Aš nenorėčiau klijuoti etikečių politinėms partijoms, kalbant apie tvarką teisingumą. Nieko neliko iš tos politinių veikėjų, kurie būtų įtariami, kurie darė galimai nusikalstamas veikas, nei partijos pirmininko, nei vadovybės, nei tų asmenų apskritai vykos esminės transformacijos. Šiandien yra faktas, juridinis faktas tas, kad partija dėl suprantamų priežasčių negali to juridinio fakto pakeisti, nes yra priklausoma ir nuo dotacijų, tai irgi normalu. Tai aš tikrai netapatinu tvarkos teisingumo, kuri buvo vadovaujant Orlandui Paksui su dabartinė politinė jėga, kuri iš esmės yra atsinaujinus. Kalbant apie juosteles kažkokias, tai kurias yra nešiojamos, tai manau, tai irgi yra praeitis. Aš kalbu apie darbą su ta frakcija Seime, kuri nuo 16 metų yra. Tai yra patikimi partneriai, besilaikantys žodžio, niekada nebuvo pavedę, ar bent jau nemačiau iš pačios frakcijos balsavimo, ar jų veiksmų, kad galėtų kelti kokias nors abejonės arba rūpeštis. Tai buvo derybų klausimas, kadangi kaip ir panašiai su, nuo ko pradžioje pradėjom, su komisijos portfeliais. Visi norėtų galbūt tų atsakomybės ryčių, kurios yra labai svarbios, tenai parodys savo gebėjimus, bet yra realybė, yra dauguma, yra skirtingos frakcijos, skirtingi pajėgumai, tai yra kompromisas. Labai nelengvas, pabrėžiu, kompromisas, nes daug tų atsakomybės ryčių, norinčių prisimti, jis tiesiog persidengia. Tiesiog mes turim, gerai, kad turim kitą politinę sistemą ir negalime, kaip kitose valstybėse susibūrus koalicijoje, dar papildomai steigti 2-5 ministerijų, kad būtų pateisinti partijų lūkesčiai. Tai yra gerai. Kaip manau, kaip visuomenė vertins jūsų sprendimą, likti pareigose, nors žadėjot atsistatydinti, ar galima dar jūsų žodžių pasakyti? Tai kiekvieno politiko vertinimas jisai pasibaigė su politiniu ciklu 20 metų, spalio mėnesį. Bus įvertinimas ir matysim, kaip buvo įvertinta mano pareiškimai, mano žodžiai, mano veikla, mano darbai. Ačiū, kolegos. Ačiū jums. Alaus.